Nu va. Mėlyjei, kokie vaizdeliai. Išėjo Inga pasivaikščiot. Ir va, dar noriu šitą nufotografuoti. Dabar gyvų nematau, nes jie yra dabiškiai agresyvus truputį, šitie ponai. Tai va šitie paukščiai labai įdomu. Čia yra nacionalinis paukštis Ugandos. Jie dviesi visada būna, ne? Jeigu, pavyzdžiui, vienas miršta, vyras arba žmona, nu, kaip ten vadinasi, ne? Patelė arba patinas, jie visą laiką gyvenimą ir niekada daugiau nesusiporuoja su kita pora. Jie visada vaikšto kartu, aš kada, kai buvau tada golfe, tai jie kartu visur vaikšto. Ir, bet jie tokie būna biškai agresyvūs. Tai va. Tai va, išėjau pasivaikščioti, reikia prasukti truputį ir pasitreniruot, kad neataugtumėm taukais smarkiai. Tai va, Inga sportuoja rytoj ryte irgi 7 valandą į golfo klubą. Tai kiršiukas skaudantis, tai gal tik tai teks pasivaikščioti. Tai va. Va, tokie dalykai čia dedasi. Ir kaip jau sakiau, mėlyjei, kurkit savo gyvenimą, jūs esat kūrėjai. Mokinkitės, klausykitės mūsų. Negalvokit, kad mes čia svaikstam. Ne, mes čia nesvaikstam. Ir vienu žodžiu.